Gruodžio 3 dieną Žemaičių muziejuje ALKA vyko antrasis projekto Keliaujantį muziejininkų mokykla etapas seminaras. Šio projekto tikslas – priartinti kvalifikacijos kelimo galimybę regionų muziejininkams ir paskatinti juos tobulinti savo kompetencijas ir gebėjimus, skatinti motivaciją mokytis, atnaujinti žinias, skatinti regionų muziejininkus dalintis patirtimi ir bendradarbiauti. Gruodžio 3 dieną Telšiuose vykusi seminarą pradėjo muziejaus ALKA direktorė Elvira Spudytė. Kai buvo uždarytas Vilniuje kultūros darbuotojų kvalifikacijos kėlimo institutas, tada prasidėjo projektų rašymas ir kaip tik tai pabandėm mes parašyti tokį projektą, laimėjom ir tai rugsėjo mėnesį daugelis čia buvo susirinkę. Ir manau, tai buvo iš tikrųjų labai naudinga mums visiems. Ir patiko, kiek aš žinau, kiek, nes pati fragmentiškai galėjau dalyvauti. Ir tai savivaldybių muziejų bendrija parašo dar vieną projektą. Ir vėlgi laimi. Ir dabar mes yra keliaujantį muziejininkų mokykla, kuri vyksta per visą respubliką, visose regionuose. Ir štai jau antrą kartą mes renkamės Žemaitijoje. ALKAS muziejus priima. Ir manau, kad patirties įgyjam labai daug. Nereikia niekur važiuoti, bent ALKAS muziejaus darbuotojams, o kaimininėms tai čia irgi kažką tokia imt atvažiuoti. Ir aš sakau, šiandien einu į darbą ir mąstau, galvoju, nu faina vis tik tais. Per vienerius metus baigti 3 gimnazijos klases. Tai ar bent būna geriau. Viena klasė, antra klasė, štai yra trečioji klasė ir labai džiaugiuosi, kad į baigiamąją klasę atvyksta Kretinga. Seminarų ciklas Keliaujantį muziejininkų mokykla regionų muziejų darbuotojams buvo organizuotas 5 Lietuvos vietovėse. Antano Baranausko ir Antano Vienuolio memorialinėme muziejuje Anykščiuose, Daugyvienės kultūros istorijos muziejuje Radviliškyje, Jurbarko krašto muziejuje, Lazdijų krašto muziejuje, Telšių Žemaičių muziejuje ALKA. Projekto organizatoriai – savivaldybių muziejų bendryje. Iš juos muziejus rinkosi aplinkinių savivaldybių muziejininkai, siekdami pakelti savo kvalifikaciją. Savivaldybių muziejai dėl menko jų finansavimo negali išleisti darbuotojų kelti kvalifikacijos į Vilnių, kur dažniausiai vyksta tokio pobūdžio mokymai. Todėl šiuo projektu buvo siekima priartinti kvalifikacijos kelimo seminarus regionų muziejų darbuotojams. Spalio gruodžio mėnesiais muziejininkai po 2 kartus rinkosi į anksčiau minėtus centrus ir dalyvavo viešo kalbėjimo, muziejinių rinkinių mokslinės tiriamosios veiklos ir iš jūsų visuomenė principų muziejų vadyboje, šeiminiškumo muziejuose, muziejinių rinkinių inventorinimo ir skaitmeninimo seminaruose. Iš viso seminarų cikle dalyvavo 120 muziejininkų iš 45 savivaldybių muziejų. 5 skirtingomis temomis mokymus vedė 9 lektoriai, 5 viešojo kalbėjimo, 4 profesinius mokymus. Per spalio gruodžio mėnesius muziejininkai į mokymus rinkosi 10 kartų, po 2 kartus kiekviename muziejuje. Kadangi seminarai vyko pačių muziejininkų pageidaujamomis aktualiomis temomis, tai ir atsiliepimai buvo puikus. Seminaruose teorija suderinta su praktika buvo labai aktuali ir išties vertinga.